Vyriausybė iki balandžio pabaigos žada apsispręsti, kokius pakeitimus sodros sistemoje imsis įgyvendinti artimiausiu metu. Diskutuojam ir šį mėnesį tokios diskusijos pasibaigs ir esu tikras, kad vyriausybėje apsisprendimai jau bus šio mėnesio pabaigoje. Detalių, kurie iš 7 pirmojo etapo siūlymų gali būti įgyvendinti, o kurie atidėti reformos iniciatoriai kol kas neatskleidžia. Bet balandžio viduryje pasibaigus 2 mėnesius trukusioms diskusijoms, socialinės apsaugos ir darbo ministerija užsimena, kad daugiausia nepasitenkinimo sukėlė siūlymas iki 65 metų vėlinti pensinį amžių greičiausiai taps švelnesnis. Kokias visuomenės abejonės šis siūlymas sukėlė, 5 TV tyrimas jau pasakojo, o šiandien verslininkų, mokslininkų ir profesinių sąjungų atstovų nuomonės apie kai kuriuos kitus reformos iniciatorių siūlymus. Vienas jų, kad už 7 pirmasis ligos dienas savo darbuotojų mokėtų darbdavys vertinamas itin skeptiškai. Atsitiks tai, kad darbuotojų atlyginimai sumažės arba jie nebus didinami. Ir dar vienas dalykas atsitiks, žmonės eis sirgdami, jau nepaidami sirgs, eis į darbą, prasidės lėtinės lygos ir galutiniam variantui mes sumokėsim daug daugiau. Mokėjimas darbdavio lėšomis galėtų sumažinti, pavyzdžiui, neįgaliųjų asmenų patrauklumą, tokiu būdu gali sumažėti ir taip, jų užimtumas yra Lietuvoje labai mažas, beveik 4 kartus mažesnis negu vidutiniškai Europos Sąjungos šalyse. Iš kitos pusės, aišku, gali nukentėti jaunų tėvų, reiškia ypač mamų. Patrauklumas darbdaviams. Ministerija prognozuoja, kad dėl to mokesčių našta verslui gali padidėti apie 60 milijonų litų, nes esą sumažėtų ir įmokos. Be to gali kisti ir mokamo atlyginimo dalis. Manytumėm, kad tikrai jos negalėtų būti mažesnės, kaip dabar yra mokama, tai yra 40% buvusio darbo užmokesčio. Ir jeigu jis iš tikrųjų suinteresuotas, kad jo žmonės mažiau sirgtų, jis mokėtų mažiau mokesčių ar mažiau, sakysim, tų išmokų. Lietuvos pramonininkų konfederacija skaičiuoja, kad jei sergančiam darbuotojui reikėtų mokėti 80% atlyginimo, tiek kiek dabar mokama už 2 pirmasias dienas, mokesčių našta verslų padidėtų 250 milijonų litų. Vis dėlto pastarajam siūlymui darbdaviai linkę bent iš dalies pritarti. Daugeliu atveju ir pats žmogus kaltas, neprisižiūri savo sveikatos, netvarkingas gyvenimo būdas, kenksmingų veiksnių įtaka. Na, galų gale, gal ne vienas yra ir žino, kad kartais padovanojus gražią didelę rožę daktarui galima ir sveikam gauti nedarbingumo lapelį. Noriu pasakyti, kad ypatingai už pirmasias dienas galėtų didesnę naštą ir darbuotojas prisiimti. Abejonių reformos oponentams kelia ir sumanimas perduoti privačias rankas draudimą nuo nelaimingų atsitikimų. Tai vėl mes norime atiduoti privačias rankas tą modulį, tą dalelytę sodros pinigų, kuri iš tikrųjų yra pelninga. Nes tų įmokų už nelaimingus atsitikimus buvo daugiau negu buvo išmokų. Neduok Dieve, jeigu darbuotojas susižaloja sveikatą visam gyvenimui ir, sakykime, paaiškėja, kad jūsų ta privati kompanija nesugeba savo įsipareigojimų vykdyti dėl vienokių ar kitokių priežasčių, tai draudėjai tu ar nesidraudėjai valstybei, pirmiausia, žvilgsniai bus nukreipti į valstybę, gelbėkit, jūs neprižiūrėjot kompanijos. Bet ministerija tikina, kad saugikliai nuo draudimo kompanijos bankroto patikimi. Procedūros yra numatytos ir dabartiniai netgi draudimo įstatyme, jeigu bet kuri draudimo bendrovė nebegali vykdyti įsipareigojimų, jos įsipareigojimus perima kitos bendrovės esančios rinkoje. Dar vienas vadinamosios 7 žingsnių socialinio draudimo sistemos pertvarkos punktas. Planuojama, kad nuo 2012 metų turėtų būti keičiama ir motinystės, tėvystės išmokų tvarka. Ministerija siūlo leisti tėvams pasirinkti, kokios trukmės vaiko priežiūros atostogų jie nori. Nusprendusiems vaiką namuose auginti 1 metus būtų mokama 100% atlyginimo, o nusprendusiems namuose likti 2 metus pirmaisiais metais mokama 60, o antraisiais 40%. Atlyginimo, bet ne daugiau nei nustatytos lubos. Oponentų teigimu, dažnas išmokų kaitaliojimas verčia vaikus auginančias šeimas jaustis nesaugiai, o padėti vaikus auginančioms šeimoms valstybė galėtų ir kitaip. Reikia ieškoti kitų formų šeimai paremti, o ne iš sodros lėšų. Čia iš tikrųjų turėtų būti valstybės politika, turėtų būti biudžeto lėšos ir nesodros. Pats geriausias neperskirstint per sodrą, bet mokestinę lengvatą. Jeigu būtų ir daugiau vaikų, jie gautų daugiau mokestinio to
to vadinamo diskaunto arba pajamų ir nereikėtų jie mokėti pašalpų. Vis dėlto yra vienas dalykas, dėl kurio iš esmės sutariama. Sujungti valstybės ir sodros biudžetų negalima. Administravimą tų lėšų galėtų vykdyti, aišku, valstybinė mokesčių inspekcija. Tačiau su biudžetu sujungimu sutikti kategoriškai negalima. Dėl to, kad visada trūks lėšų mokytojams, visada trūks policininkam, visada trūks kitiem viešiem interesam. Mes atvirkščiai netgi siūlom tą apskaitą dar labiau diferencijuoti. Pagal draudimo rūšis atskiras imti, sakysim, pensijoms aiškiai būtų kokia įmoka, kokios išmokos. O būtų gal visai ir gerai, jeigu būtų apskaita skirtinga, sakysim, motinystėj, įplaukos, išmokos, tik tai to tokio subbiudžeto rėmose. Tiesa, kiek sodra dėl siūlomos reformos sutaupys, nežinia. Mat skaičiai, kiek išleis, pavyzdžiui, senyviems bedarbiams perkvalifikuoti, kitiems socialiai pažeidžiamiems asmenims remti, kompensacijoms už šildymą, neskelbiami. Ir vargu, ar kuris atsirastų toks tikslus pranašas, kad pasakytų, žinote, tikriausiai iš tų žmonių, tos kartos, kurie dar turi darbą, pailginus pusmečių, 20-15-100% netektų darbo, jų bedarbio pašalpa būtų maždaug tokio dydžio. Bet jūs įsivaizduojate, kokia prielaidų pynė, raizgalynė turėtų būti ir kiek tikrumo jose, tose skaičiavimuose. Sutikime, vyriausybės siekis per kelerius metus subalansuoti sodros biudžetą sveikintinas. Bet anot darbdavių atstovų pats geriausias sodros skylių lopimo būdas – investicijos į darbo vietų kūrimą. Sumažinus bedarbystę iki buvusio vat, prieš kelis metus, neliktų mūsų praktiškai bent jau sodros, tai tikrai biudžeto deficito problemų. Pastarosiomis savaitėmis vykusiose diskusijose reformos iniciatoriams buvo pateikta įvairių siūlymų. O kokie iš tikrųjų bus pirmieji reformos žingsniai, sužinosime jau netrukus. Šiomis dienomis socialinės apsaugos ir darbo ministras Donatas Jankauskas galutinius siūlymus teikia vyriausybei. Ji, o vėliau Seimas, ir priims galutinį sprendimą dėl sodros pertvarkos.